Sveiki, brangūs draugai, mes tęsime tyrinėjimo ciklą iš Morkaus Evangelijos. Su mumis šiandieną pastorius Bertoldas. Labas, Bertoldai, malonu tave matyti. Sveiki, Algimantai, ir laba diena visiems mūsų klausytojams ir žiūrovams. Ir šiandien norėtumėm pradėti nuo istorijos, kuri Lietuvoje irgi aktuali. Ir nors Lietuva yra pažengusi labai daug, labai toli regos taisymo klausimuose, vis dėlto ir Lietuva dar daug žmonių yra kur suakiniais ir daug daugiau suakiniais žmonių dabar, negu kad aš buvau jaunas. Taigi neregystė arba silpnumas matant. Ir Morkaus Evangelija 8 skyriuje yra istorija, būtent kuri ir vadinasi neregio išgydymas. Pradėkime, Bertoldai, šiandieną. Arba tęskime kelionę Morkaus Evangeliją nuo šitos istorijos. Gerai? Taip, ačiū, Algimantai. Tikrai aš taip pat, kaip ir mūsų klausytojai mato, jau naudoju akinius skaitymui. Taigi, tai istorija artima mano širdžiai, sielai ir kūnui, taip galima būtų pasakyti. Ir taip, iš tikrųjų, 8 skyriaus jau ten 22 eilutės yra istorija. Ji yra savotiškai įtakoja, daro įtaką visai šitai daliai Morkaus Evangelijos. Ir čia yra tam tikra prasme ypatinga istorija. Mes žinome, kad Morkus aprašo du, reiškia, išgydymus neregio. Tai vienas yra čia, 8 skyriuje, kada Jėzus ir mokiniai ateina Betsaidą. O kitą mes taip pat surastume, jeigu paieškotume 10 skyriuje. Ir ten surastume, ten yra kita vieta. Ir klausytojai galės tai įsitikinti. Ir skaitytojai mokytojai, reiškia, studijuodami. Bet čia mes randame įdomią mintį. Labai toks įdomus faktas, kad Jėzui, mūsų viešpačiui, Jėzui Kristui, reikia du sitius panaudoti kažkokią tai, pavadinkim taip simboliškai, priemonę, prisiliesti, kažką padaryti su šiuo žmogumi. Ir aišku, mūsų žiūrovom, klausytėm gali kilti klausimas, o kodėl reikia du kartus? Nu, mesgi puikiai suprantame, kad mūsų viešpas Jėzus Kristus tikrai nėra niekom apribotas. Tikrai čia negali nemažiausios abejonės kilti klausimas, kad kažkaip tai viešpačiui buvo per sunku per vieną kartą išgydyti šį vargšą žmogų. Nu, tikrai čia nėra net minties tokios. Reiškia, čia yra kažkas tai svarbaus, čia yra kažkas tai įdėta, kažkokia tai mintis, kuri aktuali kaip tuo metu konkretiems liudininkams, taip ir kiekvienam skaitytojui, kurie per amžių skaitė štai šitą ypatingą istoriją. Tai šitoje vietoje galbūt iš tikrųjų vertėtų eiti iš karto prie reikalo esmės ir suprasti, kodėlgi taip yra. Norėčiau kaip dėmesį mūsų skaityti ir žiūrovų Morkaus Evangelijos 8, 23 eilutė. Tekstas sako, viešpats Jėzus Kristus paėmė neregį už rankos ir nusivedė už kaimo. O 26 eilutė jau po to, kai išgydytas Jėzus, sako, tik neužeik į kaimą. Tai kažkokia tai mintis peršasi, kad šitam žmogui kažkokiu tai būdu reikėjo, na, atsitraukti, viešpas turėjo patraukti nuo tos vietovės, kurioje jisai, mes turėtume įsivaizduoti, kad jisai galbūt gimė, užaugo, gyvena ir iškiltų klausimas, o kodėlgi reikėjo žmogui pasitraukti už kaimą. Vėlgi, viešpačių ne problema. Ar tai kaime, ar už kaimo, ar kažkur daryti stebuklą, išgyti, jokios problemos nėra. Mes galėtume tik tai spėlioti. Tekstas nesako. Galbūt pakeliuje, einant nuo tos vietos iki tos vietos už kaimo, galbūt žmogus kažką pakalbėjo su viešpačiu. Galbūt atrado viešpatį, pamatė viešpatį
žmogų, draugą, asmenį, kažką tai, kam atsivėrė, kam galėjo atsiverti tai, ką jis galbūt kitam negalėjo sakyti. Viena hipotezė. Antra hipotezė, galbūt išgydymas, tai yra, kada jau neregys atgavo regėjimą, vaizdas, kurį jis pamatytų. Viešpas nusprendė, kad jis turėtų matyti va tokį vaizdą, ne tokį, koks tenai, sakykime, toje vietoje. Galbūt tai turėjo reikšmės. Galbūt pamatė tai, ką jis išvystų pirmiausia, kaip atgavęs regėjimą, galėtų būti irgi nelengvas patyrimas, įskaitant ir tai, kad žmogus tikrai labai sunkiai kentėjo, kad jis buvo neregys. Mes galim spėlioti, kodėl ir kaip. Tačiau mums svarbu atkreipdėmėsi į teologinę prasme šitos istorijos. Ir čia labai panašu į tai, kad viešpats parodo, kad žmonėms, kuriuose viešpas jau pradėjo darbą, tai yra žmonės pamatė Evangelijos grožį, svarbą. Nebūtinai iš karto įvyksta tai, ko viešpats siekia, kad yra procesas. Nes mes ir skaitome šitą istoriją, taip, atsiprašau, paimsiu šventą raštą. Tekstas sako, Jėzus paklausė, ar ką nors matai? 23. Šis apžvalgęs tarė, regiu žmonės, bet kokius medžius matau jūs vaikščiai. Tai yra, nėra aiškus regėjimas, taip, nėra aštrus regėjimas. Ir vėl Jėzus palietė akis. Jis tapo sveikas, viską ryškiai matė. Tai yra, galbūt viešpas nori pasakyti mums skaitytojams iš tą istoriją to pačiu, kad atgauti tą tokį dvasinį regėjimą, suprasti Evangelijos grožį. Nes Morkaus Evangelijos svarbiausia tema tai yra dangaus karalystė. Ir Jėzus visur parodo, kokia ta dangaus karalystė, taip kas yra. Mes prisimenam, Morkus pradėjo būtent savo Evangeliją nuo to, kad čia prasidėjo Evangelija ir Jėzus skelbė Evangeliją. Ir galiausiai Morkus parodo, kad jis pats, Jėzus Kristus yra Evangelija. Taigi viešpačiui labai svarbu parodyti, kad augimas pažinime viešpatės, dvasinis brandumas, jis yra procesas. Ir šiame procese mes turim būti labai nuolankus. Galbūt kartais viešpas pasakys, ne taip, kaip tu galvoji, kitaip padarykime, taip. Mums atrodytų, va, čia atėjo žmogus, jį atvedė, viešpas palietė jokis, o mes žinom kitose evangelijos, viešpas kartais sako, gerai, eik, užteks mano žodžiai, tarnas išgyjo ir taip toliau. O čia jis kitaip padaro. Ir ne visada mums viskas labai aišku. Mes galim kažkiek iškelti potus, bet likime prie teksto. Tekstas sako, kad viešpats jį išgydė už kaimo ir sakė, neužėjai, kad gal į kaimą. Tai yra išliktame kelyje pažinimą Dievą. Matyk aiškiai, ryškiai, Dievas padovanoja tau tai, būk dėkingas. Galbūt ties to kol kas apsistokė. Ta istorija labai svarbi, unikali, bet ji taip pat mano supratimu moko nuolankumo. Priimkime viešpatį taip, kaip viešpas veda. Jo, ir kada tu kalbi būtent apie priėmimą viešpaties taip, kaip jis veda, įdomu yra tai, kaip ir Morkus parodo viešpaties prisilietimą ir jo gydimą. Šitame tekste, kurį paimam, tai jisai liečia, jis daro tokius įdomus dalykus, ar ne? 10. skyriui, kur tu minėjai, jis jau gydo nebeliesdamas, o žodžiais. Ir jeigu dar pažiūrėtume Mato Evangelijos berods 9. skyrių, kurisai paliečia Jono Evangeliją, kurisai tepa liktai tenai šitą kaip tą urvą. Padaręs iš žemės. Taip. Jo tekstas, evangelistai parodo, kad Jėzus prie kiekvieno žmogaus eina individualiai. Taip. Ir vat individualiai jis mus kviečia ir individualiai mes turime, kabutėse, sumokėti tam tikrą kainą, sekimą Kristumi. Ir vat apie kainą jau kalba mums kiti tekstai, kur yra tos pačios skyriaus, 8. skyriaus nuo 31. iki, nu net, iki 38. eilutės, ar ne? Apie ką šitą Bertoldo istoriją?
Taip, Algimantai, tu labai teisingai pastebėjai, kad ne tik Morkus, bet ir Matas, ir Lukas, visi mūsų sinoptiniai evangelistai, jie va taip labai gražiai įkomponuoja šitą istoriją ir pereina prie Kaino sekimo Jėzumi. Ir šita mintis yra nuo 34 eilutės. Ir čia, manau, tikrai verta būtų pamastyti, kokios yra sąlygos, mokinystės sąlygos. Taip, ką tekstas sako, kokias sąlygas tekstas įvardina. Ir jeigu mes kreipsimės į tekstą, atsiskleisim šventą raštą, 34 eilutė sako, pasišaukęs minį ir savo mokinius, Jėzus prabilo, jei kas nori eiti paskui mane, tai išsižada pats savęs, teima savo kryžių ir teseka manimi. Jau čia mes matome pirmasis sąlygas. Išsižadėk savęs. Taip. Na, kiltų klausimas, kaip žmogus gali išsižadėti savęs? Nu, praktiškai, kaip tai mes galim panaudoti šitą viešpaties mintį šiomis dienomis? Juk viešpats nedraudžia žmogui vystyti tai, ką Dievas įdėjo į žmogų. Taip, jis suinteresuotas vystyti asmenybę, ugdyti dvasinį brandumą, atsiskleisti, tarnystę įvairiausiomis dovanomis ir taip toliau. Bet čia viešpats parodo, kad pirmiausia, tu atsisakyk tai, kas tavo žmogiška, o kodėl mes tai galim spręsti. Būtent apie tai, kas yra tarp šitų dviejų dalių, kurias tu man tai paminėjai, tai yra neregys gydymą ir sekimą Jėzumi, yra Jėzaus dievystės išpažinimas. Ir ten yra dialogas. Taip, va tai, ką tu iškeli, ten mes randam tą atsakymą. Jeigu mes skaitysime 27-osios, Jėzus mokinys keliavo į Pilipo Cezarijos kaimus. Kelyje klausė mokinys, pasakykite, kuo mane žmonės laiko? Taip, ir mūsų klausytojai, ir žiūrovai, ir tu, aišku, Algimantai, žinai, kad ten vyksta dialogas. Vieni vienaip sako, kiti kitaip sako. Galiausiai ateina mūsų visiems patinkantis apaštalas Petras. Taip, ir Gerbiamas, jis gerbiamas. sako tiesiai šviesiai, tu esi Mesijas. Ir pasakyta, Jėzus griežtai sakė, niekam apie jį nekalbėti. Nu, atrodo, irgi toks nevisiškai logiškas, žmogiškai žiūrint. Perspėjimas, bet po to, kas įvyksta tuo po to? Tas pats Petras 32 eilutėje pasako viešpačiui, viešpatė, neturėtų tai būti, kaip tu galvoji, nes Jėzus pradeda mokyti, kad jis turės kentėti, būti atmestas, būti paniekintas, sugėdintas, nužudytas, po 3 dienų prisikelti. O Petras sako, tau to nereikia, nereikia, tu būk geras, taip, nu mes perfrazuosim, taip, tu būk geras, kitaip spręsta problema. O kodėl Petras sako kitaip? Juk Jėzus ir apaštalams, ir kitiems mokiniams labai patiko kaip mesijas. Jis padaugina duoną, jis gydo Gydė. žmonės, sprendžia problemas. Nu, mūsų laikais, jeigu mes perfrazuotume, tai atėjai pasiklausė štai tokio nuostabaus mokytojo, gavai savo gabaliuką duonos ir žuvies, nereik tau vargti per daug, nu, o mes tave dabar iškelsim karalim, būsime tavo tauta, visiems bus gerai. Nu, taip gali žmonės pamąstyti. Bet čia mes galim pastebėti labai svarbią mintį, kurią, man atrodo, visi apaštalai pabrėžia, kad mūsų viešpas Jėzus Kristus daug kur, jeigu tai pasakytume žmogiška kalba, nusileisdavo žmonėms, nu, priimdavo žmonės, išskyrus vieną dalyką. Viešpats priima, jeigu ten žmonės jį atmeta, neteisingai interpretuoja, net kažkas ten fariziejai sulygindavo su demonų valdovo galia, ar kaip jūs ten blogiau besugalvosi, taip baisiau turbūt nesugalvotume. Galiausiai net kryžiaus kančias priima, bet jis vieno dalyko niekada nepriima iš žmonių. Tai yra trukdymo įvykdyti dangaus tėvo valią.
Tai yra viena vieta, kur viešpats absoliučiai išlaiko, nei vieno neprisileidžia šitoj vietoj bent mažiausių trukdymų. Jis labai tiksliai išlaiko kryptį tai, ką dangaus tėvas yra įsakęs. Ir čia jis pasako, ir čia labai svarbios mintys, pasiskaitykim. Algimantai, 33 eilutė. Jėzus atsigręžęs pažiūrėjo mokinį, subarė Petrą. Eik šalin šito, nes mąstai ne Dievo, o žmonių mintimis. Taigi mokinystės kainas išžadėti savęs yra pirmiausias išžadėti žmogiškų minčių išgelbėjimo plane. Va tai pirmiausia, ką aš turiu išžadėti. Jeigu aš noriu būti Jėzaus mokinys, tai aš priimu dievišką. Tai, kas Dievo numatyta, tai, kas viešpatės parašyta, numatyta man. Štai, kas yra pirmiausia, išsižadėti savęs. Paimti savo kryžių, irgi labai svarbus tekstas, kuris tikrai nebūtinai reiškia užkelti medinį kryžių ant savo pečių, bet mes suprantam simboliškai, kad yra pakelti ir fizinės kažkokias tai kančias, kažkokias tai pergyvenimus, suspaudimus ir taip toliau. Bet suvokti, kad žmogaus gyvenime gali būti įvairiausių kryžių. Ir fizinių, ir psichologinių, ir kokį tik tai nori. Bet sekti viešpatį, tai yra priimti dievišką ir sekti viešpatį. Štai kas yra mokinystės kaina. Na, man visada patikdavo ir tebelieku studijose tos minties tikrai žinomo autoriaus Dietrich Bonhoeffer, kuris yra buvęs taip pat ir kalinys įvairiuose lageriuose, kuris galiausiai atidavė savo gyvybę už Evangeliją, kuris yra parašęs savo knygoje, kad kada viešpats kviečia žmogų tapti mokinius, kviečia jį numirti. Be abejo, mirti savo, mes čia pirmiausia suprantame, tai yra tikrai labai sudėtinga ir svarbi tema. Ir Bertlai, tu palėtėjai svarbią tą vat, Jėzaus dievystės išpažinimą, kaip parašyta. Ir išpažinimas dievystės kartais yra žmonių labai paprastas. Ir kaip minėjai, jie tikėjusi vienokios tos mesijinės supratimo, nes tai yra Seno testamento, kaip ir geras dalykas išpildymas, bet Jėzus sako, kad Jėzaus mesijystė nebus per karalystės valdymą. Jėzaus mesijystė yra nuo 31 eilutės, kaip tu ir minėjai, kad tai yra per kančią. Mesijystė yra per kančią, o ne per karalystės valdymą. Ir į jų mąstymą atėjo tokios mintis, net į Petro, kaip sakė mūsų gerbiamo, ir kad Petras čia pat išpažinęs į mesijumi. Ir po to, kada Jėzus jam paaiškino, tai kokia ta mesijystė ir kokia tai kaina, Petras sako, gink Dieve, tu taip nedaryk, kaip tu minėjai. Ir tai man, pavyzdžiui, ta 33 eilutė parodo, kaip piktasis gali ateiti ir naudoti žmogų, kada jisai yra masto, kaip tu minėjai, ne pagal Dievo valią, bet savo žmogiškas mintis, savo humanizmą bando įterpti į Dievo darbą arba nupiešti, tai aprengti Dievo darbą žmogiškais supratimais Dievo veikime. Tai yra neįmanoma. Tai jau panašu gali kartais kvepėti, kad tu valdomas esi ne tos dvasios. O taip, Algimantai, jeigu tu leisi man dar vieną mintį pridėti ir taip pat ir tai galbūt būtų įdomu ir mūsų klausytojams ar žiūrovom. Tu palėtėjai mintį, kad Izraelio tauta, galbūt ne visi, bet bent jau dalis, neteisingai suprato mesijų tikslą, galbūt kažkokio prasme metodai gyvendinimą savo tikslo ir taip toliau. Bet juk mes žinome, kad pranašas Izaijas rašė būtent apie kenčiantimis. Taip? Štai skausmų vyras, kuris susikrovė mūsų kančias, arba ten, sakykime, gimė kaip menka kažkokia ta žala ir taip toliau. Bet tada iškyla įdomus klausimas iškiltų, kad tokiu atveju skaitant Dievo žodį, reikalinga Dievo pagalba, šventosios dvasios pagalba, kad suprasti teisingai.
Ir čia mes matysime galbūt ir toliau taip pat, kaip svarbu yra žmogui visą laiką nuolankiai klausti, o kaip viešpats mane moko, ką viešpats man nori pasakyti, būtent va šitoje rašto vietoje, ieškoti Dievo pažinimo. Tai aš pat matau, kad tu čia labai svarbią temą palieti. Taip, taip ir dabar, kai tik kita istorija apie tą pažinimą, nes aš galiu kartais, o gal ir pasakysiu, dažnai skaityti tos pačius tekstus ir niekaip nesuprasti, apie ką jie čia eina. Ir pakalbėti vat, apie įvykį ant kalno, nors aš to sunkiai suprantu, nes Lietuvoje kalnų kai nėra, nors kalnuose esu buvęs ir matęs juos. Ant kalno Jėzus pasakė, kad tarp čia esančių stovinčių nebus. Kaip dabar tekstas Bus sako, keletas žmonių, kurie neragaus mirties kol iki. iš Dievo karalystė, kol iš vis, aš dar nemačiau Dievo karalystės, aš manau, tu irgi dar nematėjai atėjusios. Tai apie ką, kokia yra kita Jėzaus istorija ir apie ką Bertoldai jinai, ką čia Jėzus pažada, čia aš duodu iškart keletą klausimų. Taip, ačiū, Algimantai, jau kažkurį pamiršiu klausimą, tai primink. Taip, iš tikrųjų, labai labai svarbi istorija. Jėzaus Kristaus mūsų viešpas atsimainimas ir vėlgi jinai paminėta ir Mato ir Luko Evangelijai. Aš čia vat pasižiūrėjau tekstą. Iš tikrųjų šita istorija turi labai daug įdomių dalykų ir turiu paminėti šiuo atveju, kad ačiū tiems, kurie kūrė atrašyštas pamokėlės, ačiū tiems, kurie pateikė įvairius komentarus, kuriuos galima paklausyti, pamastyti, kaip sakyti, pasigilinti. Iš tikrųjų, pirmiausia, mes matome, kad Morkus pamini laiko faktorių. Antrą eilutę, devintas skyrius, antrą eilutę. Po 6 dienų Jėzus pasiėmė Petrą, Jokūbą ir Joną. Taip? Taigi jis parodo, kad tas laikas yra svarbus, kad būtent tie, kas pamatys dangaus karalystę, neragaus mirties iki tol, būtent po to laikotarpio, tai reiškia, kad tai susieta su tuo įvykiu, kada Jėzus pasiėmė Petrą, Jokūbą ir Joną ir užsivedė juos vienus nuo šalia ant aukšto kalno. Taip, iš tikrųjų labai daug minčių čia yra įdėtų ir tai, kad ten pasirodė Elijas ir Mozė. Va, va, ką jie ten matė? Ką Taip, matė? tai irgi turbūt tokios kai kurias detalės, kurias verta paminėti bent trumpai. Ketvirtą, tai sako, jiems pasirodė Elijas ir Mozė, kurie du kalbėjosi su Jėzumi. Ir Elijas šiuo atveju mes galėtume iškelti tokią mintį, kad simbolizuotų žmonės, kurie bus gyvi paimti dangaus karalystę, Mozė, tai yra tie simbolizuoja tuos žmonės, kurie bus prikelti iš numirusių ir paimti dangaus karalystę. Ir šitai vietoj Petras, vėl tas pats mūsų gerasis Petras, sako, Jėzu, rabi, gera mums čia būti, pastatykime 3 palapines, vieną tau, antrą Mozę, trečią Eliją. Ir pasakyti, jis nežinojo, ką sakas, nes jie buvo persigandę. Įdomus taip pat pastebėjimas evangelisto, kad apaštalai nori įsikurti ant kalno. Jiems ten gerai ir jie yra su viešpačiu, nieko netrūksta. Bet vėliau mes matysime, kad jie nusileidžia. Mes taip prieisim prie to, bet aš noriu pastebėti, besileidžia nuo kalno. Aiškės, Morkus parodo vaizdą ant kalno ir vaizdą jau nusileidus žemyn. Tai yra labai įdomus toks kontrastas. Ir čia galbūt pamėginsiu paminėti dar vieną kitą įdomią detalę. Bet prieš einant į literatūrinės detalės, norėčiau nepamiršti, kad 7 eilutė sako, Morkaus 9:7, užėjo debesys ir uždengė juos, o iš debesies nuskambėjo balsas, šitas mano mylimasis sūnus, klausykite jo. Taigi, čia yra pastiprinimas mokiniams, visas tas vaizdas, kada jie po tam tikro laiko pergyvens savo mokytojus, savo viešpatį, savo mylimo gelbėtų nukryžiavimą, tai jiems turėjo būti iš anksto paruošta pastiprinimą. Bet man norėtųsi stabtelti ties tokia labai įdomi mintim,
kad apaštalas Morkus šiuo atveju panaudoja tam tikrus lingvistinius metodus, kurie na, ne iš karto matosi lietuvių kalboje, tam reikėtų mūsų klausytojams pasižiūrėti bent kiek į graikų kalbą, mes pasistengsim padėti bent minimaliai, bet čia tikrai labai įdomias mintys yra. Jeigu jūs pasižiūrėsite į, jeigu mes pasižiūrėsime visi drauge į 9 skyriaus 2 eilutę, tekstas sako, po 6 dienų Jėzus pasiėmė Petrą, Jokūbą ir Joną ir užsivedė juos vienus nuo šalia ant aukšto kalno. Jėzus juos užsivedė. 9 eilutė, 9 skyriaus 9 eilutė sako, besileidžiant nuo kalno, tai yra daugiskaita. Jie visi leido. O antroji eilutė, Jėzus vienaskaitas užsivedė. Ir čia va tokia įdomi detalė, aš norėčiau paminėti mūsų klausytojams. 9 eilutė besileidžiant nuo kalno, evangelistas Morkus panaudoja žodį katabaino graikiškai, per žemyn leistis, logiškai turėtų būti užsivedę priešingą pusę anabaino. Tačiau Morkus to nenaudoja. Jis naudoja kitokį žodį – anafero. Tai yra įdomu lingvistiškai, kodėl? Todėl, kad kalbinė prasme, nes turėtų būti logika – anabaino, katabaino, bet jis taip nedaro. O užsivedė išsivertus tiesiogiai žodį anafero reikštų, kad Jėzus juos užnešė. Tai yra, ne jie patys užlipo, bet Morkus panaudoja žodį, kuris reiškia, kad Jėzus juos paėmė ir užnešė. Tai va šitoj vietoj Morkus įneša labai įdomią mintį, kontrastą. Būsena ant kalno ir būsena nusileidus. Ant kalno visiems gerai, visi laimingi. Ir tai yra su viešpačiu. Nusileidus nuo kalno, prasideda kitokios problemos. Ir šiaip mes galim prisiminti, kaip Morkus sudėlioja. Ant kalno žmonės su Dievu. Ant žemės žmonės, kuriam reikia problemų spręsti. Ir mes matome, tėvas atveda savo vargšą sūnų. O kurgi yra, kas vyksta jūroje? Prisimenate, kada yra įvykis su keulėmis. Atsiprašau, ne tokį negražų išreiškimą, bet ta istorija, bet jums pavaizduoja. Tai yra jūrai, tai yra demonų vieta. Tai yra trys vietos. Ant kalno su Dievu, ant žemės reikia pagalbos, jūroje jau yra demonų vieta. Iš tai šitoj vietoj jis parodo labai įdomį kontrastą. Tai, ką mes žmonės manome, kas mums gerai, kas mums pasisekė, galbūt net leidžiam su to tokia neprotinga mintį, kad mes patys pasiekėm tai. Faktiškai, Morkus parodė, Jėzus mus užvedė ten ant aukšto kalno. Kada mes leidžiame žemyn, jau mes patys leidžiame savo gyvenimus, savo pastangomis, ir mes ten aptinkame tą situaciją, vat, apie kurią tu turbūt, Algimant, ir nori parodyti, kad nusileidus, besileidžiant nuo kalno, Jėzus liepė niekam nepasakyti, ką jie buvo matę, kol žmogus mums prisikels iš numirusių. Ir štai ten jie ateina prie berniuko. Jo, čia ateina prie berniuko. Dabar prieš berniuką aš tokį kaip apibendinimą išsakytų tavo minčių. Tu paminėjai 9 skyriaus 1 eilutę, kad Jėzus pažada, kaip ir aš irgi sakiau, kad jūs turite. Dalis žmonių pamatys dangaus karalystę, ar ne? Arba kiti vertimai sako, jėga dangaus karalystės. Ir po 6 dienų, ir tai nėra apie antrą Kristaus atėjimą kažkada tai. Ir po 6 dienų tai išsipildo, nes dalis žmonių pamato Kristaus, dalis žmonių atneštų, tiesiog užneštų jo jėga ant kalno, pamato Kristaus atsimainimą. Ir būtent tas atsimainimas ant kalno ir yra pamatymas dangaus karalystės, dar šalia Elijas, šalia yra Mozė, nu kur geriau. Ir Petras veikiamas turbūt, nu, turbūt šventosios dvasios, jisai duoda užuominą į kunigų knygą 23 skyrių arba Zacharijo, kur jisai sako, pastatysiu palapinės.
Ir atlikti būtų palapinių šventė, mes žinom visam testamente apie kainą palapinių Taip, šventė. taip. Tai yra ir galų gale apreiškimų knygos 7 skyrius kalba apie šitą pranašystę. Taigi Jėzus išpildė, ką jis pažadėjo, jis neatidėjo tūkstantmečiams, jis nepaliko klausimą, jis išpildė. Ir dabar, kaip tu manai, kaip tu minėjai, jie nusileidžia žemyn ir ten laukia problemos ir vargai, tai yra, aišku, ne Jėzui. Žmonių vargai, žmonėms tai yra jau berniuko išgydymas ir tas berniukas nėra paprastai susirgęs. Tas berniukas turi, kaip tu paminėjai, netikrą, nu, šitą Netyra dvasia. netyrą dvasią. Ir vat būtent tai žmonėms problema, bet tai ne problema yra Jėzui. Ir kaip tie netyroji dvasia, pasakyk, jinai pagal tekstą jinai pasireiškia. Čia yra turbūt nuo 14 iki 29 eilutės, jo visame tekste. Kaip pasireiškia ta piktoji dvasia? Nes žmonės dažnai klausia, sakyk, o tai kaip tas dvasios įtaka pasireiškia? Ir ar aš teisingai randu 17, 18, 22? 25, 26 eilutė, čia yra prašymas tos netyrosios dvasios veikimo mūsų aplinkoje. 17 tai yra, išeitų, kad net kai kada, kaip čia parašyta tekstas. Aš noriu turėti pas save sugriebusi dvasiai tas, iš burnos jame eina putos. Taip, čia Nebylės yra dvasia pagrindinis. 17, jo, o tu dabar skaitai 18, tai jau yra pirmas nebylumas, antras tai yra tos putos, nu, Taip, griežia dantimis, pastyra. jo, tai yra, vat irgi, tai ne visada turime sakyti, kad tai yra paprasta ir paprasta liga būna, bet vat tai yra jau dvasios įtaka ir beržlada, pažiūrėk, 22 eilutė, tai yra 22. Jinai, ta dvasia tiesiog verčia žmogų kankinti savo kūną. Taip išeitų. Taip, taip. Ne duoti naudą, bet tai yra kankinimas. 25 tai yra, ne, kaip čia parašyta tekstas, nebylumas ir o 26 tai iš vis jisai šaukia. Ar Taigi tai? daug, daug visko prašyta, kaip tu nori pasakyti. Ir iš tikrųjų šitas pasakojimas yra gilus įvairiomis prasmėmis. Ir iš tikrųjų, kaip ir paminėjai, kokie tie požymiai, taip? Žmonės klausia, vat, kaip tai suprasti. Iš tikrųjų, šitoje vietoje vėlgi labai svarbu mums nepamiršti, kad šitas pasakojimas pirmiausia, ir turėtų būti suprantamas kaip realus įvykis. Ir jis yra rašytas būtent pirmiausia dėl teologinės prasmės. Tačiau jis pravartus ir suprasti, jeigu tai yra reikalinga, suprasti ir taip pat kalbant apie žmogaus sveikatą. Nes čia gali iškilti žmonėms įvairiausių klausimų. Ir aš suprantu, kad tai yra svarbus klausimai, tai yra labai aktualūs klausimai, gal pasakykime, dėja aktualūs ir mūsų visuomeniai, nes tikrai žmonės kenčia ir kenčia labai sunkiai. Ir tikrai mes norim su užuojauta apie tai kalbėti. Bet prieš bandant kažkokias detalės analizuoti ar gilintis, pirmiausia, mums labai vertėtų rimtai pastebėti, kad žmonėms būtina kreipti dėmesį į profesionalų mintis, tai yra žmonių suprantančių, kas čia vyksta. Tai yra, kartai žmonės gali pasakyti, va, tas žmogus yra apsėstas, hipotetiškai pavartoti tokį žodį, kas gali būti faktiškai ne apsėdimas, o tiesiog liga pas žmogų. Ir jokių būdų negalima numenkinti tokį žmogų ar pasidaryti kažkokį tai antrą rūšį to žmogų. Su kiekvienu žmogumi mes elgiamės pagarbiai ir visada parodom geriausią, kas įmanoma. Tai čia pirmas dalykas, ką reikia
labai rimtai pastebėti, kad tikrai ne visi žmonės gali spręsti apie žmogaus sveikatos būseną vienokiu ir kitokiu būdu, yra būtina kreiptis dėmesį į profesionalus. Jeigu konkrečiai, tai šiuo atveju turi būti gydytojai ir konkrečios krypties gydytojai, tai jie turi šitos atsakymus. Bet kaip ir paminėjai, Algimantai, vis dėlto yra svarbu atkreipti dėmesį, kad dažna atveju tai gali būti panašu, gali būti lyga su apsėdimu panašu, o gali būti dėja ir abudu drauge ir tokias nelaimės gali būti. Vis dėlto verta paminėti, kad dažnai prie vat, konkretaus apsėdimo įvyksta nenatūralūs požymiai, arba kaip mes pasakytume, jeigu taip galima lietuviškai, nežmoniški, antžmoniški kažkokie tai pasireiškimai. Mes taip pat skaitėme Evangelijoje, kur vyras galėjo sutraukyti geležinės grandinės, kas normaliai neįmanoma taip, kažkokios kitokios skausmus, didžiulius skausmus gali pakelti, sakysim, daužo savo kūną arba kažkas panašaus. Čia vat, tai jau į vandenį tenai, ir vėlgi labai įdomus, svarbus faktorius paminėtas yra 8 eilutė, kur tik sugriebusi dvasiai taso. Tai vėlgi yra labai panašus graikiškas žodis, kuris nurodo numesti ant žemės. Yra tai, kad šitą istoriją pradeda, kad ant kalno mūsų užveda Dievas, ant žemės mus meta visiškai kitokį jėgą, priešingą jėgą. Taip. Ir va čia, kaip tu kalbėjai, va šitie požymiai. Tai leiskite man pasikartoti, kad pirmiausia visada remkime profesionalų mintimis, kad jie pasako, kas ir kaip yra. Taip, taip. Ir mes klausom tų žmonių patarimų, jeigu reikalingas gydymas, tai būtent tų žmonių gydymas. Visada elkime pagarbiai su žmonėmis ir parodo, kad Viešpats žino iš anksto ir kad jis labai užjaučia žmonės, kad Viešpats yra šalia. Bet šita istorija dar yra labai svarbi viena mintimi, jeigu dar galima paminėti. Pasakyta 22 eilutė B, jeigu tai galima pasakyti. Tėvas sako, tad jei ką gali, pasigailėk mūsų ir padėk mums. Va čia labai įdomu, kad tėvas kažkaip tai atvedė tą berniuką pas mokinius, taip, jis ieško pagalbos, jis kažkokia prasme bijo turbūt, kas atsitiks dabar, jis sako, jeigu tu gali, kažkom padėk Viešpa. Ir štai Viešpa pasakė, ką reiškia, jei gali, tikinčiam viskas galim. Ir va tad Viešpatie sako, vaiko nesužuko, tikiu, padėk mano netikėjimui. Labai įdomi tokia formuluotė. Tikiu, bet padėk mano netikėjimui. Reiškia, tėvas supranta, kad sūnaus išgydymas labai daug priklauso nuo jo tėvo dvasinės būsenos, jo pasitikėjimo Viešpačiu. Labai svarbi pamoka mums. Jei mes meldžiamės už kažką, tai maldoje atnešam kažkokį žmogų prie Dievo kojų, būkime tvirti pasitikėjime, kad Dievas nori gydyti ir kad jis veiks. Jo. Veiks taip, kaip su jo žodžiu sulygto. Kitaip tariant, melskime su tikėjimu, o ne su formalumu, ar ne? Taip, amen, amen. Jo, ir vat, įdomu man dar šitoje istorijoje, kad jisai berniukui iš tikrųjų suteikė antrą šansą. Jis berniukui, nu, vos ne naujas gimimas iš tikrųjų gaunas. Jisai, taip, jisai kitoks gyvenimas. Taip, jis duoda naują gyvenimą. Ir po šitos istorijos ir apie tikėjimą, jis paaiškina, kaip tai išvaryti, nu, kaip tai reikia tvarkytis tokia situacija. Jis, va, įdomu, vėl kalba ne apie gyvenimą, o kalba apie mirtį. Jis vėl po geros pamokos vizualios, kada parodo mokiniams, kaip suteikia vaikui, tėvui viltį, o vaikui naują gyvenimą, jis vėl kalba apie savo mirtį. Taip, Algimantai, iš tikrųjų, tu pastebėjai labai įdomią mintį ir tai yra būtent nuo 30 eilutės 9 skyrius, Jėzus vėl kalba apie savo mirtį. Tai yra, Viešpats turi tikslą aiškiai parodyti mokiniams, klausytojams, skaitytojams, kas yra Mesijas, koks yra Mesijas, gelbėtojas. Tai nėra gelbėtojas, kuris jėga įsteigia savo karalystę. Ne.
Gelbėtojas tai atėjo išgelbėti žmonės iš nuodėmės vergijos. Ir išgelbėjimas iš nuodėmės vergijos vyksta tik tai per mirtį. Tai yra. Sakyk. Tai sakysi, galima, tu norėjai gerą mintį pasakyti, nenustok. Jo. Ir kai tik, vat, kai jis pasako, koks yra išgelbėjimas, lyg tarp kitko iš karto atsiranda istorija, o kas yra didžiausias. Taip, aš taip ir pagalvoju, kad tai pasakysi, todėl aš jau norėjau sustabdyti save. Taip, iš tikrųjų labai įdomu, kodėl būtent Algimantas, taip, norėjau pasakyti, Algimantas tai yra Morkus, kodėl Morkus įrašo štai tokią mintį, kas yra didžiausia. Ir įdomu pastebėti, va, jeigu mes pažiūrėsim į tekstą, 33 eilutė, jie atėjo į Kafarnaumą. Namiais paklausė juos, apie ką kalbėtis kelyje. Jie tylėjo. Susidaro įspūdis, kad Morkus nori pasakyti, kad Jėzus atėjo anksčiau. Jie buvo kažkur toliau atsitraukę, ten kažkiek atsiliko ir todėl jie galėjo diskutuoti tarpusavę štai tokią, sakyčiau, neįprastą, nuodėmingą temą, nes mokytojas eina priekį, jis mūsų negirdė, mes čia galim dabar pasikalbėti, o kas faktiškai čia mums įdomu. Jo išsiaiškinti. Taip, Morkus parodo tą vaizdą. Ir jis ateina namo ir atkreipkim dėmesį, ką Morkus sako, 35, atsisėdęs. Jis pasišaukė 12. Tuo laiku, kai Morkus rašė Evangeliją, atsisėsti nebuvo šiaip paprastas dalykas. Tai reiškia, kad Jėzus užima mokytojo padėtį. Jis atsisėdė. Jis pasišaukė 12. Ir es aiškiai Morkus parodo vaizdą. Dabar, gerbėmiai, mano pasiekėjai, aš pats sako, padiskutuokim tai, ką jūs iš tikrųjų ten norėt kalbėti tarpusę. Nes kada jis klausė, reiškia, apie ką kalbėtis kelyje, tai aišku, kad tai yra klausimas, nori tikslų paskatinti jos kalbėti, jis žinojo, apie ką kalbėjo. Tai mes suprantame. Taigi ir jis tokiu būdu, vat, ir čia pasitė, jie tylėjo. Morkus įdeda valakė tas trumpas eilutės, bet jis parodo vaizdą, jie tylėjo. Nu, čia, žinai, panašiai kaip vaikus pagavo, jie ten dalinosi tarpusė, nežinau, ką, saldainius ar šokoladą. kažką uždraust, ar ne. Jo. Štai, va, staiga tėvas ar mama jos pagavo. Ir jie tyli. Bet atkreipkim dėmesį, kaip viešpats moko. Jei kas trokšta būti pirmas, tebūnie paskutinis ir visų tarnas. Ir tada jisai paima mažą berniuką, mažą vaiką. Ir pastatęs tarp ir apsikabinės jį pasakė, kas dėl manęs priima tokį vaikelį, tas priima mane. Morkus parodo, kad Jėzus šiuo vietu tą vaiką mažą su kuo sulygina? Su savimi. Jis priima mane. O kas priima mane, priima tą, kurį siuntė. Kodėl taip Morkus daro? Vaikai toje visuomenėje buvo labiausiai beteisiška visuomenės dalis. Juk mes žinome iš istorijos, kas galėjo būti. Vaikas galėjo būti pamirštas, paliktas kažkur, tai iš vis ten, ką tik nori galėjo su juo padaryti. Mes skaitome istorijos, ar ne? Bet Jėzus parodo, jeigu kas paima, priima vaiką, tai yra priima vat tokį visiškai beteisį, silpną. Bet vat tokį priima, nes kartais mes šiandieną galvojame, nuostabus darbas yra reiškia paimti vaiką iš vaikų namų ir užauginti. Ir tai yra nuostabu. Ačiū Dievui, kad tokie žmonės yra. Tikrai už juos reikia melstis ir padėti. Bet kita vertus jis parodo, o Jėzus yra toks kaip mažas vaikas. Be teisės, be galvos, kur priglausti, be palikimo, be nieko. Tai yra, Jėzus nori pasakyti, jeigu tu priimi mokinystę kaip vat tokią, kaip tave paniekins, tu būsi beteisiškas, tau galbūt teks iškesti gėdą, nes kryžius tai buvo ne vien tik fizinis skausmas, tai buvo gėda. Na? Kodėl Jėzus sako, paimkite savo kryžių. Tai yra ne vien fizinis skausmas, tai yra gėda, tai yra būti apšmeištam, kažkaip neteisingai apkaltintam ir taip toliau. Bet jeigu tu tokią mokinystę esi pasiruošęs priimti, tada tu priimi mane ir dangaus tėvą. Ir va tada kyla klausimas, kas didžiausias tas, kuris patarnauja, kuris atsisako savo, dėl to, kad kitam būtų geriau. Taip, puikios mintis, ačiū Bertoldai. Ir vat, man tas pats tekstas irgi kaip skamba, kaip
Jei kas trokšta būti pirmas, tebūnie paskutinis ir visų diakonas, nes graikų kalbos žodis diakonos, yra diakonas, kuris tarnauja ir mes kaip susidūrę su bažnyčia ir kaip bažnyčia tarnauja diakonai, reiškia, jis tarnaujantis dėl visų. Ir tas tarnaujantis dėl visų priima vaiką, o jeigu vaikas ateina į mūsų namus, aišku, pirmas dalykas mes klausime. Ar nori atsigerti, nori ką nors pavalgyti, juk pat žinai, buvome vaikai ar ne, ir eini į kažkurio namus, žinai, kažką gausi. Tai pasirūpinta. Taigi man šitą istoriją dar priedo prie tai, ką tu pasakėjai, tai yra tarnas, mūsų galvoje to tarno kažkaip bažnytiniam nėra, bet diakonas, tai suprantu, aš tai daug geriau. Ir tuo pačiu priimti vaiką, tai aš priimu, kad aš jam patarnauju. Nes aš tikrai priimdamas svetimą arba savo giminių vaiką, aš jam patarnauju. Ir čia tęsinys to diakono idėjos. Ir vat, jis toliau perina būtent toliau Morkus į kitą istoriją, kur sako apie papiktinimą iš tų mažutėlių, kur irgi gali būti vaikas. Ir jo nelabai kaip sektųsi, jeigu tu atmestum. Arba nelabai kaip būtų gerai. Ir nuo 42 eilutės jis kalba apie nebe vaiką, bet sveiką žmogų tam tikrai keistoj vietoj, kurį žmonės vadina pragare. Kaip galima nusipjauti koją, nes nu, niekas tikrai negrieps ir nusikirs. Ir tikrai niekas neklausė Morkaus arba Jėzaus pasakymą, imk ir nusikirs koją arba ranką, įsiplėšk akį, nes tu momentaliai, nu ne momentaliai, tu greit mirsi. Taigi tu tikrai nepapulsi į gyvenimą. Tai apie ką čia yra kalba? Pirma, ar tai yra tiesioginė istorija, ar tai yra perkeltinė? Ir apie ką čia Jėzus moko? Taip, argumentai, ačiū, kad tu atkreipi dėmesį. Tai iš tikrųjų šitoje istorijoje mes turime iš pirmiausia turbūt aiškiai, garsiai pasakyti, kad viešpats nemoko save žaloti. Taip. Nereikšmiškai aišku, tai tikrai ne, kadangi iš esmės tai fizinis žalojimas negali spręsti tos problemos, apie kurią čia viešpats nori paminėti. Tai yra papiktinimas, nes papiktinimas ateina ne nuo rankos ar kojos, bet ateina nuo mano minčių, nuo mano žodžių, nuo mano veiksmų. Tai yra visa tai, kas susijęta su galvos smegenimis ir aukštąja nervų sistemos veikla ir visa kita, tai yra, kas apibūdina žmogų kaip asmenybę. Taigi šitoje vietoje viešpats moko radikalų požiūrį į mūsų silpnybės, kurias mes vadiname nuodėmė. Tai yra kova su nuodėmė. Tai turi būti ryštinga kova. Tai nėra savęs fizinis žalojimas, bet tai yra siekis ryštingai spręsti klausimus, kuriuos viešpas man atveria. Jeigu viešpas man atveria, kad mano elgesys, mano žodžiai ar kažkas kitas papiktina žmogų, tai turi būti ryštingas siekis pakeisti. Tai yra mano malda tokiu atveju pakeisti mane viešpatė, kad aš galėčiau kažkaip susitaikyti su žmogum, padaryti žingsnį, padėti kitam žmogui ir taip toliau. Tai yra šitoje vietoje, reiškia, apaštalas Morkus pamini du papildomus faktus - ugnis ir druska. Taip. Tai yra ugnis apvalo, sunaikina tai, kas yra bloga, druska saugo. Druska mes naudojame, kad maistą apsaugoti nuo gedimo. Tai saugo. Iškiasi, šitoje vietoje apaštalas Morkus, kaip ir be abejo ir kiti apaštalai, jie parodo pirmą, tai yra ryštingas mano požiūris, kad aš noriu pasirinkti Dievo kelią, aš jokių būdų nenoriu nieko leisti tai, kas neteisinga, kas nuodėminga. Ir antra vertus, tai parodo vat, kaip pavyzdys. Tai yra nereikalingas fizinis žalojimas, tai yra pirmas dalykas. Ir antras dalykas, ką, kaip supratau, tu irgi paminėjai,
Tai yra būtent 45 eilutė. Jei tavo koja veda tave į nuodėmę, nukirsk ją, nes tau geriau luošam įžengti gyvenimą, negu su abiem kojom būti mestam į pragarą. Tai vėlgi nurodo į svarbią mintį šitoje vietoje, kad, reiškia, apaštalas sugretina du visiškas priešingybės - amžinas gyvenimas ir pragaras. Tai šitoje vietoje vėlgi reikia aiškiai paminėti, kad čia nekalba apie tai, kad tai būtų kažkokia tai amžina kančia. Ne, tai nėra tokio dalyko, tai yra kaip paminėti, sakykime, amžinos pasekmes. Jeigu tu nekovoji su nuodėme, neįdėjai savo pastangas, tai dėja pasiekmes bus nepataisomos. Jos yra neįmanomas pataisyti. Tai Taip. va šitoje vietoje irgi mes turime suprasti, kad ir čia apaštalas ir pamini, kad druska gera daiktas, bet jei druska nustotų sūrumo, ko ją pasūdysi. Taip, taigi turėkite savi druskos ir taikiai sugyvenkite tarp savęs. Tai man atrodo labai gražiai užbaigė va šitą mintį, kovas su nuodėme. Tai yra ieškok kelio susitaikyti, bet keisdamas save pirmiausia, ne kitą. Taip. O dėl kitų daryk gerą įtaką, nes 42 minutė pradėjo ir nepabaigė tos minties. Vienas iš tų mažutėlių, čia greičiausiai yra nuoroda į vaikus, kur yra aukščiau yra istorija, tekstas. Taip. Ir pačiu parodo man, kaip aš esu atsakingas dėl tų mažų, kad aš 42 minutė, kaip parašyta, nevesčiau vaikų į nuodėmę. Reiškia, mano kaip tėvo, mano kaip visuomenės dalies atstovo atsakomybė jaunąją kartą, tas jaunasis kartas mokinti gerų teigiamų dalykų, o ne dalykų, kurie veda į nuodėmę, kaip dabar pasaulyje yra įprasta, nebibliškai elgtis arba sugalvoti daugybę galimybių vaikams galvoti, kad jų yra lytis neaišku kokios, ne tokios, kokias raštas yra prašęs elgtis, bet kaip, ne taip, kaip raštas, kad duoda tam tikrus rėmus, tam tikrą kryptį, į ką visuomenė turėtų judėti, jei nori būti išgelbėta. Ir va čia yra atsakomybė dedama ant visos visuomenės ir Jėzus labai stipriai. Sako, mes turime didelę atsakomybę auklėjant savo vaikus ir visą visuomenę, jaunąją kartą. Absoliučiai taip, absoliučiai taip. Ir vat labai gražiai užbaigė apie druską ir apie ugnį. Ar galėtum dar sakiniu mūsų klausytojams apibendrinti mūsų tyrinėjimą? Taip, pirmiausia, dėkuoju Algimantui ir mūsų klausytėm, kad mes buvom drauge, galėjom šitą temą kažkiek tai pagvildenti. Ir šita tema neišvengiamai susijęta su ateinančia kita tema, nes tai yra pirma dalis mokinių ugdymo, vėliau kitoj savaitėje bus antra dalis mokinių ugdymo. Ir apaštalas Morkus iš esmės, kaip ir visi evangelistai, parodo, kad viešpats nori ugdyti, tai yra paruošti. Ugdyti yra paruošti mokinius, savo pasiekėjus, visus žmonės, ką reiškia būti Kristaus pasiekėjų. Ką reiškia? Tai yra labai labai rimtas iššūkis, labai rimtas teiginys, mintis, su kuria žmogus turi palaipsniui priprasti susigyventi, priimti tai. Tai kaip apaštalas Paulius yra parašęs, jeigu neklystu, laiške tesalonikiečiams, kad tiesą reikia ne tik priimti, bet mylėti. Tai yra, koks yra mokinystės kelias? Atsižadėjimas savęs ir priimas dieviško. Tam, kad aš galėčiau patarnauti žmogui. Čia mes matom, va, tą situaciją tokia labai įdomi, kad mano galimybės patarnauti, kaip ir tu paminėjai, diakonos, tai va tas pašaukimas patarnauti, yra prilyginamas sulig tuo, kiek viešpas įdeda. Kiek jisai duoda, kiek aš priimu, kiek aš pergyvenu, kiek tai mane pakeičia, tiek aš galiu iš esmės padėti ir kitam žmogui suprasti, koks yra Dievas - mylintis, gailestingas, užjaučiantis ir visada šalia. Tai tuo noriu ir pabaigti. Ačiū Bertoldai už tyrinėjimą. Ačiū Algimantui už klausimus, už pagalbą. Ačiū visiems, kad buvote kartu su mumis.
Susitiksime po savaitės. Iki. Iki kito karto. Sudie. Sudie.